bičiuliai, gerbiami svečiai, nužydėjo sodai, laukų medingėjo augalai, ir avietės, ir liepos, mūsų bitės gražiai pasidarbavo. Dirbome ir mes rajono bitininkai. Atsiskaitinimą susirinkime nusprendėme šią vasarą pažymėti rajonų draugijos 50-metį. Ta proga ir susirinkome čia gražiame rajono ligoninės skvere. Į susirinkimą atėjo ir būrys miesto žmonių, garbus svečiai iš kaimyninių rajonų Respublikos bitininkų sąjungos vadovybė. Gal kas iš toliau neįžiūrite užrašo, jis yra toks. Protėvių dvasia sveikai gyventi liepia. Rimantas Zinkevičius. Ir gaila, kad jo šiandien nėra ir jis negali pasidžiaugti šią šventę. Bet tikiuosi, kad jisai tikrai gaus nuotraukų arba vaizdo įrašą ir tą šventę pamatys. Tai kągi, tada kviečiu visus bendrai maldai. Taip pat yra mums Viešpats, dangaus ir žemės kūrėjas, Viešpats su jumis. Memskimės. Į vietomų žodžių visai yra pašventinama, kad nuodai panšume pašventinčių koplytstulpį skirtą didininkų draugijos atminimui. Tu panšume per Kristų mūsų išvadį. Amen.